Aš esu komandos leitenantas Aidas Tukonis iš Lietuvos kariuomenės karinių jūrų pajėgų. Šiuo metu tarnauju ES karinės operacijos Atalanto vadavietėje. Šioje tarptautinėje operacijoje Lietuva dalyvauja nuo 2011 metų, skirdama štabo karininkus bei laivo apsaugos grupės. Lietuvos kariai Indijos vandenyne saugo pasaulio maisto programos laivą, gabenantį humanitarinę pagalbą Somalio žmonėms. Dalyvavimas tarptautinėse operacijoje yra svarbi Lietuvos įsipareigojimų tarptautiniam saugumui išraiška, prisidedant prie kovos su tarptautinėmis krizėmis ir stiprinant ES bendrąją saugumo ir gynybos politiką. 2018 metais dalyvau ES karinių jūrų pajėgų operacijoje Sofija, kur vykdžiau laivų apžiūros grupės vado pareigas. Pagrindiniai abiejų operacijų tikslai yra panašus, tačiau operacijoje Sofija užduotis vykdžiau taktinė lygmenyje, o operacija Atalanta vykdo pareigas operacijos vadavietėje, prisidėdamas prie užduočių planavimo pavaldiems vienetams operacinėme lygmenyje. Dalyvavimas tarptautinėje operacijoje man yra didelis įvertinimas ir pasitikėjimas, nes atstovauju ne tik Lietuvos kariuomenę, bet ir Lietuvą, prisidedant prie tarptautinių įsipareigojimų stiprinant ES bendrąją saugumo politiką. Žvelgiant iš asmeninės perspektyvos, galiu drąsiai teikti, jog dalyvavimas tokioje operacijoje man suteikė galimybę įgyti nekainamos operacijų planavimo ir vykdymo patirties, dirbant tarptautinėje aplinkoje. Aš turiu galimybę dirbti su profesionalus iš visos Europos ir kitų pasaulio šalių. Tai leido man augti ne tik kaip karininkui, bet kartu kaip ir žmogui. Nebijotinai galiu teikti, kad operacija Atalanta daugiau nei laivai ar vienetai, tai yra žmonės.